Klausau. Linute, brangioji, I'm back. Ką tu veiki? Nu, su kuo aš čia kalbu? Harry, o Harry. Grįžau iš motokroso varžybų jau. Ar rimtai? Nu. Eitų, tai ten ne tavo balsas. Kaip ne mano, blema, tai biškai. Iš kur ne tavo? Nu, ką tu čia svaigsti, nu? Aš tai nesvaigstu. E, žiūrėk, kada, kada iš... Žiūri. Šiauliuos, kada galim sutikti? Kaip? Kada Šiauliuos galim sutikti, sakau. Nu, ne... Šiaip, aš net nesu Hariu kalbu į ką. Aš Hario balsą, nu, tai atskiriu. Linute. Nu. Tu nusiramink. Aš sakau... Taip, aš nusiraminu, aš labai rami. Kada Šiauliuos galim sutikti? Nu, aš šiaip šeštadienį atvažiuoju. Į turgų eisi? Kaip? Į turgų eisi, sakau. Į kokį turgų? Jokauji. Klausyk. Nu, tai aš supratau. Nu. Nu, jo, nu. Tai jokauji. Aš ne Haris, ne Haris. Tai gal prisistatytum? Matai, kaip yra. Man Haris apie tave labai daug pasakojo. Ir, nu bet... Nu ir? Esu aš matęs tavo nuotrauką, žinai. Nu. Ir, kaip tu man taip žiauriai patinki, žinai. Nu ir ką man dabar daryti? Tai vat, ir sakau, greičiau, žinai, tarkim, su tavim galėčiau sutikti negu Haris. Ir gal man pavyktų tave pačiešinti greičiau negu... Ai, nu gal nereikia geriau. Linute, bet tu manęs... Aš tik neturiu norą. Bet tu manęs nematėjai. Nu, bet tai nu ir kas? Aš turiu mašiną. Nu ir, kad tu turi mašiną. Aš galiu tave. Aš galvoju labai svarbu. Aš tave į bubius galiu nuvežti. Atrodo, kad aš pati į bubius negalėčiau nuvažiuoti. Tai gali, aišku, su mikruškė, bet aš galiu su mašina tave pavažiuoti. Nu, tai patikėk tu manim. Aš irgi galiu su mašina. Supranti, aš galiu tave, pavyzdžiui, nuvaryti, pavalgyti kebabų galima. O, aš nenoriu kebabų. O ką tu mėgsti? Aš pat nesakysiu. Linutė, bet tu įsivaizduok, aš galiu tavo, pavyzdžiui, šeštadienį, nuvažiuosim prie turgaus, ten yra gėlių kios kelias, tau gėlių kokių tik nori nupirksiu. Na tai man jų nereikia, aš namuotę turiu. Linutė, bet tai čia bus nuo manęs. Na ir? Nu tai kažkaip, nu, aš esu labai romantiškas, žinau, žiauriai romantiškas. Nu tai pastebėjau. Nu tai visur tave lydėčiau, žinai, ten viską ir ten pasakyti. Aš turiu, kas mane lydi. Nu kas, ką turi, žinai, tai nesenykėgi patrauksim, devuliau, ne pirmo ir ne paskutinį. O jeigu aš nenoriu traukti, nu, tai ką man dabar daryti? Nu supranti, visada reikia kartais ponia valia, kaip žinai tokį žodį, prievartą. Nu jo. Nu, nu tai va. Bet tai šiaip čia ne tas atvejis ir neišys. Linutė, aš tau žinau, va dabar... Taip, Linutė. Ką sakai? Taip, aš esu Linutė, jau ne pirmą kartą tą girdžiu. Tu nesi ne tik Linutė, tu esi braškytė, esi dubilėlis, tu esi stalelis, tu esi, žinok, spraitukas mielas. Vandenėlis, kurį galėčiau gerti ir gerti. Vau. Wow. Taip, žinok, aš galėčiau tave nešiuoti ant rankų, per plikus bet akmenis. Bet nešiuosiu. Nešiuosiu, kodėl tu taip ne, nešiuosiu. Šeštadienį, žinau, kur tu būsi. Šeštadienį, aš tau to neleisiu. Tu supranti, aš žinau, kur tu gyveni. Nu ir kur aš gyvenu. Nu tai dabar paimsiu ir sakysiu. Aš privažiuosiu savo tačkikę, atvešiu tokią babų, atvešiu tau gelikių ir nuvažiuosim į bubius pasibubin. Ne, aš niekur su tavimi nevažiuosiu. Tai galėsim vietoj pasibubit. Nu gal ne, atsakysiu. Linute. Taip. Dar vienas dalykas. Nu. Zip. FM. I wanna take you to the boobies girl, boobie girl. Pam. Čia tai labutis, tave trukdo radijos stotis Zip FM, su tavim radistas Jonas Orlandas. Kaip laikaisi? Aš labai gerai. Tai Linute, nenori su mumis. Labai skilėta nuotaika. Rimtai? Nenori tai su mumis. Tai mes atvarom boobitis tada. Čia mane išdūrė. Kas čia tave išdūrė? Tavo draugė. Jonas tai pasakys. Ir kas čia tar draugė? Tuoj, palauk. Lemba, žinok, nepasakysiu dabar. Jonas visą laiką. Kaip kas? Sakai? Tokia šviesi mergina. Na. Jo, šviesi. Žinau, kad šviesi, nes jie man į kažkur atsintė kitur, negu į Zipą. A. Prašė parašyti. Nu, anyway, nesvarbu, tai... Kur čia tau galima Jonai parašyti, taip? Nežinau. Nu gerai, Linute, tai gerą vakarą, džiugiuosi, kad pralinksminom ir aš tikiuosi, tą draugę prasineš. Jum tada. Ote? Ate. Aha, kokia mandrutė tokia. Kad irgi labai šviesi reikia plaukų. Reikia nubaust, aš sakau, ne? Nuvežti bubius ir nubaust. Porą kartų nubaust net. Tai žinai, kad yra nuo Šiaulių kokį 16 km yra bubiai. O ten bubiesi visi? Bubiuose? Yra bubių ežeras. Aš visada važiuodavau seniau ten maudyti, žinai. Bubių ežere? Bubių ežere. Ir tiek daug bubinas ten. Rimtai? Neįsivaizduoju. Prisiek. Prisiekiu.
Eik tu savo. Taip, ir ten labai labai reikia mums Vilniuje daryti rajoną bubei. Studentiškai bubitis ten visi galės. Mašinoj. O ką ten daryti? Nu, studentiškai bubitis, tėvai, supranti?